Rytas Saulėtekyje kaip žaidimas. Bus kur pasistatyti ar nebus. Nors 2015 metais ir buvo įrengta mobilių valstybinių numerių atpažinimo sistema, kurios pagrindinis tikslas yra kontroliuoti automobilių parkavimo aikštelę įvažiuojančių bei išvažiuojančių automobilių srautus, tačiau problemos tai neišsprendė. Tai gerai, teko ir man užregistruoti savo numerius šitoj stovėjimo aikštelėj. Tačiau negalėčiau pasakyti, kad problema išsisprendė. Štai dabar atvažiuoju paskaitas ir iš tiesų neturiu kur pastatyti mašinos. Turiu laukti, galbūt kažkas išvažiuos. Aš juk neturiu laiko. Šiuo metu jau yra atidarytas fizinių bei technologinių mokslų centras, kuris turi nuosavą kelių aukštų stovėjimo aikštelę. Tačiau ši skirta tik centro darbuotojams. Aikštelė pustuštė, tačiau studentų automobiliai čia nelaukiami. Manau, šlaugbaumai išsprendė kažkiek problemą dėl automobilių parkavimo Saulėtekio stovėjimo aikštelėje, bet iš tikrųjų išties problema yra ta, kad vietų ne visada užtenka, tai netgi atvažiavus vidury dienos reikia ieškotis, kur priparkuoti mašiną ir ne visada ją galima rasti. Problema galbūt išspręsta ta dalimi, kad nebestato mašinų tie, kas šituose trijuose fakultetuose arba bent jau MKICE nesimoko, nestato šių mašinų. Tai toje dalyje labai gerai šlagbaumų yra. Studentai dėl vietų stokos, pažįsdami kelių eismo taisyklės, automobilių statusi bet kur. Tai dažniausiai universiteto aikštelėje būna vietų, jei tu atvažiuoji bent 25-20 minučių anksčiau prieš paskaitą, o jei netenka pastatyti šiek tiek toliau. Plius šlagbaumas labai stabdo eismą, nes kol suleidžia vieną mašiną, šlagbaumas nusileidžia, tuomet vėl pakyla. Reikia arba važiuoti troleibusu, jei nori vėliau išvažiuoti ir nestovėti kamštyje aikštelėje, arba atvažiuoti anksčiau. Skubantys, kūrybingi studentai, ieškodami laisvos vietos automobiliui, atrado sprendimą – stovėjimo aikštelę už fakulteto, kuri netitinka jokių stovėjimo aikštelės reikalavimų. Yra duobėta, mašinos statomos ant vėjos, tačiau vietų čia netrūksta. Taigi, automobilių stovėjimo aikštelės Vilniaus universiteto teritorijoje tikrai plečiasi ir tobulėja. Tačiau studento problemos, kur atvažiavus į universitetą pasistatyti automobilį, vis dar neišsprendė. Thank you.